Sveiki, bičiuliai. Šiandien pakalbėkim apie prekybą naudotais automobiliais. Turbūt visi pamenat laikus, kai naudotus automobilius pirkdavom tiesiai nuo tralo automobilių turguose. Taip pat būdavo laikraščiai su skelbimais, kuriuose buvo galima pamatyti vieną nuotraukėlę, labai trumpą prašymą. Vėliau tuos popierinius laikraščius pakeitė internetinių skelbimų portalai, tačiau iki šių dienų išliko viena problema, kad net ir tiek tuomet, tiek net ir dabar, perkant automobilį, niekada negali būti garantuotas, kokia yra tikroji automobilio būklė. Ir kartais, na, po pirkimo išlenda kažkokių techninių problemų, jeigu pardavėjas nėra geranoriškas, tas problemas tenka netgi teisinių kelių spręsti. Tai va, tai noriu pranešti džiugę žinę, kad yra vienas naujas ir saugus būdas Panevėžyje pirkti naudotus automobilius. Panevėžyje duris atveria Longo LT filialas. Jis įsikurs prekybos centre Rio ir visai netrukus apie tai plačiau pasikalbėsime su Longo LT vadovu Pauliumi Valiukėnu. Keliamės prie Rio ir pakalbėsime su Pauliumu, kokie yra Longo privalumai ir ką bus galima rasti šiame naujame filiale. Longo yra, dabar jau tikrai galiu drąsiai sakyti, didžiausias naudotų automobilių prekeivis Baltijos šalyse. Parduodam naudotus automobilius ir tą rinką mes atėjom su labai sąžiningu požiūriu klientą. Tai nuo iki mes ruošiam automobilius patys juos perkam, patys atliekam technines apžiūras, patys priregistruojam, išsiskiriam iš visų iš tikrųjų to, kad visi automobiliai yra mūsų vardu, jiem priklauso mum, neturim komisinių automobilių, todėl už kiekvieną automobilį galim garantuoti ir būtent dėl to ir suteikiam garantiją savo automobiliams. Na ir naujas Longo žingsnis yra Panevėžyje, Rio prekybos centre atidaromas filialas, salonas, kaip jį galima įvardinti, kas čia bus ir kada? Tai čia iš tikrųjų mūsų naujiena, tai naujiena ir mums, ir mūsų klientams, tai yra Longo LT padalinys. Jis išsiskiria tuo, kad jis neturės aikštelės, kur stovės tiesiog automobiliai, bet ką mes siūlysime klientams, mes siūlysime rinktis iš didelio asortimento automobilių, iš bet kurios šalies, Lietuvos, Latvijos, Estijos. Šiuo metu turim daugiau negu 800 automobilių. Klientas galės išsirinkti automobilį, jį rezervuoti, mes jį pristatysim į Panevėžį, atliksim kartu su klientu bandomą įvažiavimą. Jeigu klientui patiks, tiks automobilis, mes parduosim ir klientas išvažiuos automobilių laimingas. Jeigu visgi netenkins kliento lūkesčių, mes rezervacijos mokestį grąžinsim. Kitaip sakant, klientas nieko nerizikuoja ir mes suteikiam tokią paslaugą, tiesiog išsirinkti automobilį, mes atvežam, išbando ir taip, kaip čia stengiamės pasiekti toliau gyvenančius klientus, kurie galbūt neturi galimybės atvykti iki Vilniaus, tačiau nori tikrai kažkur iš mūsų automobilio. Na ir pagrindinis veiksmas čia bus pristatymas, atidarymas šeštadienį. Kada, taip, ką pristatysit, kaip viskas vyks? Taip, tai šeštadienį mūsų yra jau oficialus atidarymas padalinio. Pirmą valandą prasidės oficiali ceremonija, jeigu galima tai pasakyti. Ir tikrai kviečiam visus sudalyvauti, bus galima laimėti ir įvairių prizų, kuro kortelių dovanų. Tai atsakysim visus klausimus, kas domins, parodysim, kaip sistema veikia, galėsim pasikalbėti apie automobilius ir daugiau sužinoti apie mus. Tai ką, draugai, susimatom šeštadienį, pirmą valandą čia, įėjimas nuo Jisko pusės vadinamos. Ir kaip jau sakė Paulius, bus žaidimų, bus loterijų, bus laimės ratas, tai tikrai visi puikiai praleisit laiką ir sužinosit apie naują paslaugą Panevėžyje, Longo LT saloną. Ir gyvai galėsit pabandyti, kaip yra rezervuojamas automobilis, kaip jį užsakyti bandomajam važiavimui ir pasiklausyti visų kitų jums rūpimų dalykų. Pasimatom šeštadienį. Iki!